Šis video yra skirtas arba būsimiems vairuotojams, arba tiems, kurie nori būti geresni. Šio video žiūrėti nereikia geriausiam vairuotojam ir tiems, kurie vairuoti neplanuoja. Įsivaizduokite, šalia manęs stovi automobilis, kurį aš turėsiu vairuoti. Pirmas reikalas, ką aš turiu padaryti, susireguliuoti vairuotojo poziciją. Pradėkime nuo tam tikrų gyvenimiškų, bet ne pačių geriausių pavyzdžių, kaip nereikėtų vairuoti automobilio. Šitą poziciją aš ją pavadinčiau turbūt nepasitikinčio savimi vairuotojo poziciją, kada nėra patirties, viskas atrodo baisu ir viską reikia turėti maksimaliai šalia. Ši pozicija, dėja, tokius vairuotojus irgi matome eisme, yra žmogaus arba vairuotojo, kuris yra per daug pasitikintis savimi. Atsisėdus į automobilį, reikėtų žinoti, kad yra 3 pagrindiniai instrumentai, kurie mums svarbus, norint susireguliuoti automobilį. Pirmasis yra sėdynė, ant kurios mes sėdime, ir paprastai sėdynė turi 3 reguliavimo pozicijas. Vadinasi, jinai važinėja pirmin atgal horizontaliai, sėdynė gali kilti aukštyn, žemyn, keisdama savo kampą ir atkaltė gali keisti sėdėjimo kampą taip pat. Antrasis yra vairas ir dažnu atveju vairas gali keisti savo poziciją pirmin atgal, kai kuriais atvejais jisai gali dar kilnotis aukštyn, žemyn. Trečiasis svarbus elementas nesireguliuoja, pedalai, bet jie mums labai svarbus kaip atskaitos taškas reguliuojant vairą ir sėdynę. Atsisėdus į automobilį, aš rekomenduočiau sėdynę nuleisti maksimaliai žemyn ir atstumti ją maksimaliai atgal. Čia yra pirmoji startinė pozicija, nuo ko aš pradedu reguliuoti savo sėdėjimo poziciją. Aš apsidarau aplinkui ir pasižiūriu, ar sėdėdamas maksimaliai žemai, tai yra saugiausia sėdėjimo pozicija, ar aš tikrai matau viską aplinkui automobilį taip, kaip norėčiau matyti. Jeigu jaučiu, kad man apžvalga yra šiek tiek prasta ir aš galbūt nematau priekinio variklio dangčio, bet ne visuose automobiliuose jis ir matosi, tai kai kuriais atvejais galima pasikelti sėdynę šiek tiek aukštyn. Svarbu, kad visgi visada išliktų saugus tarpas nuo galvos iki automobilio stogo. Bereguliuojant sėdynę, svarbu žinoti, kad jūsų šlaunis turėtų būti maksimaliai horizontaliai. Susireguliavus sėdynės aukštį, reikia patikrinti, kaip mūsų kojas užsideda ant pedalo ir ypatingai svarbu paspausti juos visus pilnai iki galo ir pasižiūrėti, ar jums užtenka kojos judesio, kad pedalus galėtų naudoti visiškai visoje jų amplitudėje. Dar toliau pas mus yra vairo ir sėdynės atlošo reguliavimas, kurie yra tarpusavyje pakankamai susiję. Kalbant apie vairą, dažnu atveju aš vairą nusileidžiu maksimaliai žemyn, išsitraukiu maksimaliai link savęs ir pasižiūriu, kad pro vairą galėčiau netrukdomai matyti visus prietaisų rodmenis. Dažnu atveju man jį reikia šiek tiek pasikelti, kad aš tikrai galėčiau matyti pilnai visą vaizdą. Tuo metu vairą aš fiksuoju. Susireguliavus vairą, labai svarbi sėdynės pozicija yra sėdynės atlošas. Pagrindinis principas yra toksai. Kai vairuojame automobilį, mes paprastai vairą laikome ties 10 arba 2 valandom, arba ties 9 arba 3 valandom. Na, kitaip tariant, beveik per vairo centrą. Mūsų atlošas sėdynės turi būti sureguliuotas taip, kad pilnai priglaudus nugarą prie sėdynės, mes riešus galėtume uždėti ant vairo viršaus. Tiksliau, jais pasiekti. Šiuo atveju aš matau, kad man reikia šiek tiek atlošą pastumti į priekį. Va, dabar yra tinkama pozicija ir taip, vairuojant automobilį, aš turiu pakankamai veiksmo judesiui ir jeigu man reikia sukti vairą, tokiu atveju mano rankos nėra per toli ir aš laisvai galiu vairuoti automobilį. Nepamirškime susireguliuoti ir galvos atlošo. Ši pagalvėlė yra ypatingai svarbi avarijos atveju arba tuo metu, kai jūs stovitės automobilio, kažkas įvažiuoja į jūsų automobilio galą. Tokiu atveju taip yra saugoma jūsų galva ir ypatingai kaklas.
pilnai susireguliavus sėdėjimo poziciją, nepamirškite galinio vaizdo centrinio veidrodėlio, per kurį jūs matote tai, kas vyksta už jūsų automobilio, ir šoninių veidrodėlių, lygiai taip pat galinio vaizdo. Ir turbūt viena iš indikacijų yra tokia, aš pasižiūriu, kad susireguliavus veidrodėlius, aš apatinėme artimiausiame veidrodėlio kampe turėčiau matyti vairuotojo pusės rankenėlę priekinių durų ir keleivio pusės priekinių durų apatinę rankenėlę taip pat artimiausiam apatiniam kampe. Tokiu atveju aš manau, kad jūs tikrai galėsite matyti tai, kas vyksta už jūsų automobilį. Prieš pradedant važiuoti, mes visada segamės diržą ir diržas irgi turi savo reguliavimo poziciją. Paprastai tai yra štai čia viršuje esanti pozicija. Mums svarbu, kad diržas nesirieštų labai stipriai į kaklą ir nebūtų per žemai ant peties. Vadinasi, tokiu atveju man reikia jį šiek tiek pakelti. Štai taip. Sėdynės reguliavimas yra labai kompleksinis reikalas. Gali būti, kad be reguliuojant jums vėl atrodys, kad čia viskas nepatogu. Tuomet ramiai pradėkite viską daryti iš naujo ir tikrai susiraskite tokią sėdėjimo poziciją, kuri jums yra patogiausia. Paprastai vairuotojai pajaučia, jeigu kažkas sėdėjo jo vietoje ir nors truputėlį pakeitė sėdynės vairo arba sėdynės atlošo poziciją. Taip kad greičiausiai tai pajusite ir jūs. Na, o dabar gero kelio.